apsaugas. Jei prašytų gilėmis tavo mamos sienos, jei margais debesimis moja tau dangus, jei gyvenimo kely nepaliksi vienas, tai žinau, kad tu esi nuostabus žmogus. Tai žinau, kad tu esi nuostabus žmogus. Lai, angelai, laimės tau pavyti, lai, nevėlai, meilė užkliaus. Lai, amžinai, tavo siela žydi, lai, draugai tau praeiti, sąžaras nutraus. Lai, draugai tau praeiti, sąžaras nutraus. Lai, angelai, laimės tau pavyti, lai, nevėlai, meilė užkliaus. Seimo ir paleisčių Seimą, kuris bus apgaudinėję, nevykdo tautos pažadų. Dabar vyksime prie generalinio prokuroro, kad atliktų tyrimą, kodėl Seimas apgaudinėja savo rinkėjus. O štai dėl to mes gyvename. Sako vieną, o daro kitą. Tai labai rimti faktai. Taip galbūt reikia gerai atsiprašyti, ponai. Ir visi bijo ateiti. Mes skambinam daug skambučių. Iš Panevėžio, Kauno, Vilniaus. Sako, norim ateiti, bet bijom būti suimti. Ir mes suprasti. Sako, nieko pakeisi, korupcija buvo ir bus. Atsiprašau, kasmet iš Lietuvos dingsta Marijampolės miestas. Tai yra 45 tūkstančiai žmonių. Tai žiauru. Toliau reiškia, kasmet miršta vyrų nuo kraujagyslių ligų 40 tūkstančių. Tai dingsta apie Plungės miestas. Tai aš galvojau, tai karo per radiją televiziją. Taigi, lietuviai, svečiai, reikia visiems būti vieningiems, vienytis prieš korupciją. Dėl korupcijos ir genocido likvidavimo. Politinės rezime, baigiant šią mitingą, priminame, mes sieksime likviduoti visas politinės partijas. Reikia skirti Landsbergį nuo konservatorių, kaip ir Lietuvą nuo bažnyčios, nes jo sūnėnas atėjo į Seimą. Jis yra partijos pirmininkas, tai žinote, čia yra atvira korupcija. Turėjo būti pirmininku bet kas, bet ne Landsbergį anūkas. Bet kaip jis diktuoja, taip ir daro. O kur Vilnius, Kaunas, Marijampolė, Klaipėda, Žemaitija? Taigi, viską ant tableto. Korupcija ant korupcijos. Todėl nenori nei girdėti, nei matyti. Bet mes dabar, įteikdami dokumentus, priversime oficialiai atsižvelgti. Oficialiai. Mes padėjome antspaudius ir parašus. Tai yra labai rimta. Taigi, ponai Seimo nariai, myli Lietuvos žmonės, pasaulio lietuvių šeimėje. Euromadinėlės startas prasidėjo teisinėmis priemonėmis. Ateis laikas, kad čia sės pusė Lietuvos. Čia bus pusė Lietuvos. Minimum 200 tūkstančių žmonių. Seimo nariai nespės keisti pampersus dėl savo pareigų nevykdymo. Mielieji, iki pasimatymo po 2 mėnesių. Jums dabar teiksime ultimatumą 66 dienom ir vykdyti savo rinkėjų pareigas, savo rinkėjų pažadus. Žadėjote, padarykite. Tai yra nepasiteisinimas, kad mūsų mažuma turi būti sąžinė, valstybė, konstitucija. Taigi, iki pasimatymo.